Jūs klausote radijo laidas iš Londono. Baliukai smalsiukai! Man tai patinka, kai tu mane apkabini, man tai patinka, kai už rankos vedi. Man tai patinka, kai tu mane apkabini, kai švelniai šypsaisi, dainuoti norisi ir tavo rankoj savoj laikyti ir nebijot paleisti, švelniu lietu nulyti. Sveiki vaikai! Su jumis! Ir vėl pagaliau Baliukai smalsiukai. Kaip praėjo jūsų laimingos dienos? Kaip praėjo jūsų laimingos dienos? Kaip tavo praėjo dienos, Kristina? Gerai. Man tai laimingai. Man tai laimingai, nes aš gavau naujus akinius, man jie labai patinka. Man gerai. Man irgi gerai. Nes gavau naują žaidimą. Ar žinote, kaip svarbu saugoti gamtą? Kad turėtume kur žaisti. Ir kvėpuoti švaru oru. Kas būtų, jeigu mes neturėtume švaraus oro? Mes apsinuodytume, bet mes tausojam gamtą, ar pamena, vaikai? Taip, tikrai prisimenu. Taip. Aš tai niekada nepamiršiu. O žinote, kas yra ekologija? Taip, kaip rūpinamės gamta. Ir būnam jai geri, kaip jie su mumis. Bet jei mes būnam blogi, tai ir gamta būna bloga. Tikrai sutinku su tavim, Roju. Bet mes šiandien kalbėsime ir apie muziką. Ekologiją ir muziką. Kažkas bus panašaus. Ekologijos ministerija? Tikriausiai rūpinasi gamta. O kas jie tokia? Jie yra muzikos grupė. Ten jų 11. O gal 10? Ne, 12. Reikės paklausti. Paklausim. O kaip jis susijusi su muzika? Kad muzika sklistų visame pasaulyje. Ir gėris. Ir meilė. Ir medžiai. Ir laimė. Ir laisvė. Mes ir už laisvę skambinam ekologijos ministerijai. Varliukai skambina į ministeriją. Varliukai skambina į ministeriją. Ministerijų. Alio, Pauliau, ar jūs ten? Alio. Pauliai. Sveiki, Pauliau. Tau skambina Varliukai smalsiukai. Labas vakaras. Papasakokite apie save. Ką įdomaus veikite, kai nedainuojate? Tai daugiausiai iš tikrųjų grojame. Aš groju daugiausiai, o dainuoja kiti. Ką įdomaus veikiu. Šiek tiek užsiimu mokinių mokymų, to užsiiminėjau kurį laiką. Čia aš asmeniškai. O šiaip grupėje tai yra 10 žmonių, 11-12, mūsų daug kiek yra. Ir visi užsiiminėja įvairiausiais dalykais. Pusė iš jų grynai muziką užsiiminėja ir su muzika viską daro. Turim grupėje vyrėje, turim grupėje žmogų, kuris su medžiu dirba. Turime grupėje žmonės, kurie koncertais užsiima, įgarsinimų koncertų. Ir tada programuotojų grupėje visokiausių žodžių yra meistrų, įvairių galų meistrų. Jūsų grupė vadinasi Ekologijos ministerija ar Aidų ministerija? Ir kas ta ministerija? Ministerija, tai čia tas mūsų kolektyvas yra, o Aidų ministerija, tai ta muzika, kurią mes grojame, tai jinai su aidais susijusi, nes ta muzika papuošta visokiais aidais ir jinai aidinti yra. Ir mes tikimės, kad jinai aidi toli ir kaip dabar aš suprantu, tai jinai nuaidėjus yra net iki jūsų, tai taip Anglijoje jinai netgi aidi, tai dėl to labai smagu yra.
Girdėjome, kad koncertuojate festivaliuose. Kaip tai atrodo? Na, mūsų yra, sakyčiau, 10 tokių, kurie važiuoja į festivalius ir groja. 10-12, nes turime dar garso inžinierius, kurie užsiima garsinimu. Šiaip muzikantų scenoje būna 9. Bet šiaip, mūsų dažniausiai kur nors, jeigu važiuojam koncertuot, tai būna apie 12 žmonių. Va tai va. Festivaliai tai dažniausiai vasaroje vyksta, mes vasarai festivalius važiuojame. Ir, tai toksai būna susibėgimas žmonių didelis, kai žmonės iš miestų ir suvažiuoja kur nors dažniausiai prie ežero, į mišką kokį. Ir ten būna nuo kelių šimtų iki kelių tūkstančių, būna didelė scena pastatoma, kurie visą dieną vyksta koncertai, dažnai ir visą naktį vyksta koncertai. O tokiuose festivaliuose mes ir grojame. Bet grojame nuo mažiukų festivaliukų iki, kaip sakiau, didelių festivalių. Kol kas Lietuvoje daugiausiai koncertuojam. Ačiū. Prašom, nėra už ką. Kokiais instrumentais groja jūsų grupė? Kiek jų ir kodėl kokiais? Matėme, kad jų daug ir įdomių. Na taip, grupėje yra būgnininkas, jis groja būgnais. Yra 3 gitaros, bosinė gitara ir ritmo gitara ir solo gitara. Tada yra pučiamųjų visa sekcija, tai yra saksofonas, trombonas ir trimitas. Ir taip pat dainuoja Martynas, tai vienas vokalistas ir dar 2 merginos dainuoja, Elena ir Dominika, tai jos yra dainininkės. Dar kai kurie muzikantai groja kartais perkusiniais instrumentais, visokiais barškaliukais, tarškaliukais, būgnais, būgneliais, tamburinais ir tai va, čia tokie perkusiniai dar instrumentai būna. Ir dar aš efektus darau įvairiausius iš tų garsų, kurie muzikantai groja instrumentai, tas garsas ateina iki manęs. Aš tos garsus paleidžiu per visokius aidų efektus ir tie aidai irgi kaip instrumentai skamba, kaip jie sukuria garsą ir jisai aidi tada koncertuose. Kodėl jūs koncertuojate be batų ir su paprastais rūbais? Na, be batų yra dažnai gan patogu. Ir, kai mes televizijoje koncertavot, nes kaip supratau, jūs tą koncertą žiūrėjot kaip ir sakėt, iš televizijos, tai ten buvo geras kilimas ir ant jo buvo labai gera basom būti. Na ir basom kažkaip visą laiką dažniausiai maloniau būna ir kai tik tai proga yra basom būti, tai basom ir būnam. Aišku, žiemą tai taip nepavyksta. Dėl tų paprastų rūbų, tai mums patinka rengtis taip, kaip mums patinka rengtis. Mes esame mėginę rengtis kažkokiais bendrais, sugalvojom, kad galbūt mes norim rengtis ten kokį tai bendrų stiliumi, bet tai kažkaip nelabai mums prilipo. Bet minčių kyla visokių, mes galvojom, kad galbūt ir kada nors mes susiderinsim tą aprangą taip, kad jinai atrodytų panaši. Bet man atrodo, kad mūsų ta apranga nėra tokia labai smarkiai pasiskirianti ir mes gan panašiai jaučiamės ir kai koncertuojam, tai ir sulimpo ta apranga, kurią mes šiaip rengiamės. Ką reiškia regi? Ko tai skiriasi nuo kitokios muzikos? Na, regis tai tokia muzika, kuri gimė Jamaikoje, Karibų saloje tokioje. Ir kuo jisai skiriasi? Na, savo galbūt ritmika skiriasi nuo roko muzikos. Roko muzikoje yra akcentas grojant pirma takto dalis stipri, o regio muzikoje antra takto dalis stipresnė yra. Kažkaip taip sunku paaiškinti muzikinis terminas. Na, regio muzika yra gana gerai šokdinanti žmonės ir dažniausiai jinai yra tokia kelianti į viršų, jinai judina labai lengvai žmogų, tokia pakelianti yra. O galit pasakyti pavyzdį? Pavyzdį, tai jūs koncertą žiūrėjote, tenais mes grojam tokią kaip ir regio muziką ir regio muzika, tai va tasai regis, tasai žodis, kai kas aiškina, kad
kilo iš to, kad kai groja gitara, tai jinai sako tokį garsą regi, regi, regi. Ir tada tasai garsas, kuris yra, jisai, toksai judinantis yra. Ar jūs jaučiate ryšį su gamta, gal tikite baltų dievais? Meilę mes tikime, manau. Ar jūs jaučiatės laisvi, kaip dainuojat ir šokat? Na taip, mes kažkaip norėtumėm ir stengiamės ir siekiame daryti tai, kas mums patinka. Ir turbūt tada galime jaustis laisvi. Ir darydami tai, ką norime, galime jaustis laisvi. Ir man atrodo, kad mes tai, ką darome, tai yra vienas iš tokių laisvės požymių, kad mes darome tai, ką norime, tai darome taip, kaip mums patinka, dėl to mes rengiamės taip, kaip mes norime, nusiauname batus, kai mums patogu būna. Na ir taip, turbūt tai kažkokia tai laisvės forma yra, taip daryti ir taip viską veikti. Ar jūs kada bandėte sukurti savo instrumentus? Taip, aš esu bandęs kurti savo instrumentą vieną kitą ir kiti grupės nariai irgi yra mėginę kurti. Martynas, kuris dainuoja, jisai styginius instrumentus yra gaminęs, aš irgi ten tokį su stygomis padaręs. Būgnelių dar yra bandyta daryti. Tokie žaidimai yra su savo instrumentų kūrimu. Bet jie labai mums patinka, kiek bent jau aš esu daręs, nes kai pasidarai savo instrumentą, tai tada su juo visai kitaip grojasi negu su instrumentu, kuris yra kažkieno kito pagamintas arba ten gamykloje kur nors sukurtas. Tada visai kitaip jo klausais ir visai kitaip jį girdi. Jisai toksai artimas labai būna. Daug labai jame yra, jo įsiklausai labiau, jis brangesnis pasidaro. Kai stengia, kai darai ten, jį visai pasirūpini visom ten detalėm jo ir tada stengiasi jau išgirsti, kaip iš čia skambės ir tada, kai stengiasi išgirsti, tada labiau būna, kad ir išgirsti kaip jo gražiausius dalykus. Kas sukūrė dainų melodiją? Visai būna. Mes kažkaip grupėje būna, kad kas nors vienas atsineša kokią nors mintį dainai arba melodijai. Būna, kad tiesiog be grojant kartu kažkas gimsta, kažkokias melodijas, tai vienam, tai kitam muzikantui. Būna, kad tenka ilgiau paieškoti ten kažkaip, kad iš karto ta melodija gal kokia sugalvojama nelimpa. Bet surandam. Gal ką nors palinkėtumėte mūsų klausytojams? Aš linkėčiau surasti savo pomėgį ir juo mėgautis ir jam pasiskirti laiko, jį mylėti, savo veiklą mėgti ir daryti, ką nori iš tikrųjų. Man atrodo, tai yra labai svarbu daryti, ką nori, suprasti, kas patinka ir tai daryti. Ačiū. Labai miela, kad paskambinote, labai gera girdėti jūs vaikai. Sėkmės, Pauliau! Ir mums sėkmės, ir laimės, Ir meilės. Ir medžių! ir gėrio, ir laisvės. Ir viso, ko geriausio. Šilčiausio! Nupieškite mums išmintingiausią medį ir seniausią. Ir siųskite mums adresu smasiukai@ltlt.lt. Gėrio visiems! Meilės ir teigiamų vibracijų jums linkime iš Londono. Šiandien laidoje dalyvavo Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos Mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiaugutytė, Sandra Dobrauskytė, Elvita Minelskaitė, Rojus Česonis.